Aš labai nemėgau tylos, nes buvau neramus vaikas ir iki šiol esu toks pat. Čia buvo pats pirmas, žinai, radijas Vilniaus ever, šitam pastate. Mano darbas šitam gyvenime yra kolektyvinio džiaugsmo kuravimas, kad tai, ką aš darau, tai suburiu žmonės tai emocijai, kurią įmanoma pasiekti tik tai kolektyviai. Manfredo vaidmenys besikeičiantis, gal net tekantis. Naktimis jis žinomas kaip didžėjus. Kartu su Ivanu Smak Manfredas sudaro duetą Dresdą. Šis pavadinimas neturi nieko bendra su Vokietijos miestu. Tiesa, dažną savaitgalį jie du klaidina skirtingų planetos miestų šokių aikšteles. Kolektyvinės klausymosi patirtis Manfredas plėtojo su draugais atvertame muzikos bare, o su bendražygė Kotryna Bredytė jis subūrė Vilniaus bendruomenės radiją. Radio Vilnius. Tai nekomercinis radijas, kuris nebando niekam įtikti ir nesivaiko jokio populiarumo, yra atviras visiems žmonėmis su muzika ir idėjomis ir dabar glaudžia turbūt virš 150 Vilniaus ir ne tik Vilniaus muzikos ir kultūros entuziastų, kuriame aš vėl jaučiu, kad esu tiesiog sugrįžęs į tą vietą, dėl kurios aš radijui atsiradau pirmiausiai. Vienas įdomiausių Manfredo kūrybinių eksperimentų Vilniuje kartu su perkusininku Marijumi Aleksa. Taip gimė Santaka, kurioje meilė 80-mečio elektroninės muzikos skambesiui persipina su džiazo ir avangardo įtakomis. Paprastą pavyzdį, kurio Marijus mane išmokė, kad žiūrėti į muziką kaip į paveikslą, į kurį viską galima drąsiau dėti, mažiau galvoti apie tai, ar dalykai dera ar nedera ir labiau pasitikėti savimi. Nes jeigu tu esi apribotas muzikos instrumentų, tam tikrų stilių, tu esi visą laiką apribotas savo skonio, o kada tu pradedi įsileidinėti dalykus iš pasaulio, tavo garsų paletė ir galimybės prasitęsia iki begalybės. Nebijai rizikuoti ir nebijai padaryti gabalų, kurių niekas nesupras arba kuriuose bus kažkokių tai klaidų. Ir kai tu bijai kurti, kai tu bijoji dėl savo kūrybos. Tai nekurk. Nežinau, ir įkvėps žmonės. Jo, eik prie upės, atsisėsk ir žiūrėk į vandenį, kaip jis teka, ten vabzdžiai, ten vabaliukai ir nerašyk. Ir jeigu mūzos nutars, kad tu turi rašyti, nes tu ką nors naujo įneši į poeziją ar prozą, ar į muziką, ar jos organizuos tau situaciją, kad tą padaryti. Man turbūt, kad muzikos atsiradimas niekada neprasideda iš tylos ir visada reikalingas kažkoks atspirties taškas. Gali būti ir tiesiog baltas triukšmas. Aš niekada gyvenime nesu perskaitęs nei vieno instrumento, kurių aš čia turiu nemažai manualo ir iš vienos pusės tai aišku yra blogai, nes aš neišnaudoju visų įmanomų to instrumento galimybių, iš kitos pusės tiesiog leidžiu garsus ir laukiu, kol kažkas tai įdomaus nutiks. Man atrodo, vis tiek viskas galiausiai remiasi į tavo patirtį ir į tavo jautrumą, sugebėti laike sugauti kažkokius tai įdomius momentus. 70-ojo dešimtmečio pradžia. Niujorkas. Lietuvių emigrantas Jurgis Mačiūnas atmeta institucinio meno pasaulio normas ir įkuria naują meno judėjimą Fluxus. Tokį, kuris būtų demokratiškas ir visiems prieinamas. Lotyniškai šis žodis reiškia tėkmę, tai pabrėžiant nuolatinio pokyčio ir laikinumo svarbą. Fluxus priešinosi elitizmui, atmetė meno komerciškumą, trynė ribas tarp meno ir kasdienybės, siekė kūrybą perkelti iš galerijų ir muziejų į gatves ir žmonių širdis. Happeningai, koncertai ir kiti takūs meno veiksmai dažnai buvo atliekami be jokių repeticijų, siekiant, kad auditorija taptų kūrinio dalimi. Fluxus kūrėjai dažnai meno kūriniais paversdavo įprastus objektus – drabužius, popierius, stalo įrankius ar net maistą.
Greta to atsirado ir atlikimo instrukcijos arba įvykių partitūros. Savotiški receptai, kaip kasdienybę transformuoti į meną. Fluxus buvo svarbus ne galutinis produktas, o pats kūrybos procesas, kupinas atsitiktinumo ir humoro, laisvas nuo ambicijų, tarsi būtų žaidimas. O kaip Fluxus muzika skambėtų šiandien? Įkvėpta šios minties, Manfredas pristato naują kūrinį. Jurgio Mačiūno Fluxus dėžėje būdavo daug visokiausių atsitiktinių daiktų, kurie galėtų turėti kažkokią tai kūrybinę intenciją, nebūtinai tai turėtų būti muzikalūs daiktai, tai gali būti daiktai, kurie skleidžia garsą, bet tai gali būti ir tiesiog idėjos. Aš manau, kad Fluxus kūryboje ne viskas būtinai turi egzistuoti tikrovėje, tai gali egzistuoti ir tiesiog tavo galvoje. Aišku, nesam Fluxus atlikėjai, bet gražiai galime pagerbti ir pasinaudoti šitais nuostabiais įrankiais. Kai aš kuriu muziką, man patinka žinoti, kad aš turiu visas pasaulio galimybės, bet lygiai taip pat patinka ir apsiriboti save, tarkime, tik 5 instrumentais ar tik tais 5 idėjomis. Aš šitą dalyką pritaikysiu ir šitai dėžiai, nors ji yra pilna daiktų, aš įsitrauksiu tik tais 5 daiktus ir nebejoju, kad atsitiks kažkas įdomaus. Originalioje Fluxus dėžėje visuomet būdavo vaikiškų žaislų ar vaikiškų muzikos instrumentų. Neklauskit, kodėl šitą daiktą aš turiu. Kuo nerimčiau, tuo geriau. Originaliai įsileidžia kažkokį. Man atrodo, pagrindinis instrumentas bus gabalo. Ledo ritulys iš 2018 metų ledo ritulio čempionato Lietuvoje, kurio ledo ritulio gerbėjai niekada nepamirš. Bet mums dabar gal svarbiau ne tiek jo istorija ir jo energetinė įkrova, kiek jo svoris, su kuriuo mes galime užgauti sintezatoriaus natas ir pasigaminti mūsų gabalo bosinę liniją. All right. Dar viena medžiaga. Pamėginsime kažką tais išgauti iš šios audio kasetės ir šio grotuvo, kuris visas kasetės groja sugreitintai kažkodėl. Okay. Turbūt vienintelis tikras muzikos instrumentas, kuris yra toje dėžėje, tegul atleidžia man mano grupės Santaka partneris, bet aš neatsimenu, kaip jisai vadinasi. Ir paskutinis įdomiausias turbūt šito objektas iš šitų 5 objektų originaliai buvo naudojamas Bulių varovų, po to tranzo muzikos festivalio lankytojų. Gerai. Man atrodo, turėsim taip reikalingų žemų dažnių.
paradise. My paradise. Idea of paradise is like a Mars bar. Our Mars bar. Which is always there. And you can come into it and go and leave it and come back to it. You can always return to it. It's never really closed. It's always open.